Sveiki lietuviai, kai šuniui nėra ką veikti, jisai laižo kiaušinius, o aš iš neturėjimo ką veikti įsijungiau autopliusą šeštadienio rytą ir vienas iš pirmų automobilių, ką man išmetė autopliusas, buvo Maserati Ghibli, kadangi artėja gimtadienis ir buvau sugalvojęs atsinaujinti, po truputėlį jau buvau pradėjęs žiūrinėti. Taigi kažkodėl autopliusas nusprendė, kad man šitas gali patikti, šitas su raudonu salonu. Jį žiūrėjo 200 su viršum žmonių, Vilniaus automobilių salonas pardavinėjo naudotą ir nieks nepirko. Buvo įdėtas TikTok'os video, pasižiūrėjau, pasistojo vyriškas organas ir nusprendžiau, kad šitas automobilis turėtų būti mano. Taigi, daug negalvodamas, pasiskambinau Vilniečiui ir ta prasme sutariau pervesti avansą 300 eurų valandos bėgiai. Ir sekančią savaitę jau buvau ketvirtadienį Vilniui, pravažiavau 15 minučių ir ta prasme viskas tiko ir apsikeitėm pinigais ir dokumentais ir sutartimi. Taigi, antiek paprasta, o kolegoms darbe sakiau, kad važiuosiu pirkti Toyota Prius ir būtinai ant maikutės susirašysiu vegan. Taigi, ir kolegos žino, kad aš niekad nemeluoju. Nu kągi, patenkintas grįžau iš Vilniaus, neviršydamas greičio. Vilnius Klaipėda kažkur tai virš 2 valandų. Grįžom su vėliu, super viskas. Kur lenkiu sąžiningai. Tolimesniuose video aš padarysiu trumpuose kainas. Čia šitame automobilyje neveikia oro kondicionierius, neveikia stoglangis, reikia keisti žvakes pasikeisiu. Ir trumpuose video parodysiu, kiek tas visas malonumas kainuos. Sąžiningai, be paslėptų mokesčių, serviso paslaugos, remonto kainos, viskas, kas priklauso, kiek man tai atsieis. Taigi, pas dantistą kartu mes trauksime dantį, tik tai savo skausmus ir jausmus aš papasakosiu jums iš pirmų lūpų. Pažiūrėsim, kaip viskas bus. Iki.